Sveiki gyvi. Švento rašto pirmojoje knygoje, tai yra pradžios knygoje, mes skaitome įspūdingą istoriją apie tvaną ir apie tai, kaip Nojaus šeima išsigelbėjo. Norėčiau pateikti keturias įžvalgas iš šios istorijos. Pirmoji, kad visą laiką yra tam tikrų Dievo veiksmų priežastis ir tik šventas raštas gali vardinti tikrasias priežastis, kodėl Dievas atlieka tam tikrus veiksmus. Ne visą laiką mes krikščionys galime pamatyti tai savo gyvenime, kasdienybėje, bet Dievo žodis, Dievas savo šventąją dvasę gali kvėpti, parodyti tikrasias priežastis, kodėl vyksta tam tikri dalykai. Taigi, šventas raštas įvardyja, kad žemė prisipildė nuodėmių, žmonės elgėsi netinkamai ir savo neteisybę, nedorybėmis pripildė visą žemę. Taigi, Nojaus tvanas ištiko šią planetą, mūsų žemę, dėl žmonių nuodėmių. Antras dalykas, ką galima būtų pasakyti, yra tai, kad Biblija kalba, jog mūsų nuodėmės neliks nenubaustos. Kartais mes gyvename ir susidarome tokį įspūdį, tokią savijautą patiriame, kad negeri dalykai, nedori dalykai, nuodėmės yra nepastebimos ir bloga darantį žmonės klesti. Ir tai mes matome visame šventajame rašte, nuo pradžios iki pabaigos, toks įspūdis susidaro žmonėms. Tai pastebime savo kasdienybėje. Mes esame gundami taip mąstyti. Bet Dievo žodis sako, Dievas yra kantrus ir laukia nusidėlio atgailos. Tačiau nuodėmė neliks nenubausta. Trečias dalykas yra tai, kad Biblija moko, jog Dievo rūstybė išties ne tik ištiko ankstesnį pasaulį, bet taip pat Dievo rūstybė ištiks visus žmonės, ne tik antikinėme amžiuje gyvenusių žmonės, ne tik tai viduramžiais gyvenusių žmonės, bet ir nūdienų žmonės. Evangelija kviečia atgailauti ir gręžtis nuo savo nuodėmių. Taigi tai nėra tik tai įvykis, vienkartinis įvykęs žmonijos istorija, kaip moko šventas raštas, bet tai principas, kuris nuolat ir nuolat vyksta žmonijos gyvenime. Ir ketvirtas dalykas, labai svarbus dalykas, kad Nojų išgelbėjo Dievo malonę. Dievas parodė savo malonę Nojui. Dievas iš savo malonės pasigailėjo Nojaus ir jo šeimos ir taip išliko žmonija. Taip ir šiandien Dievas per savo sūnų Jėzų Kristų duoda malonę visiems žmonėms, kurie tik tai patikės Kristaus kryžiumi, atgailaus ir gręšis į Dievą. Tokiu būdu jiems bus atleistos jų nuodėmės, jų kaltės bus neįskaitytos ir jie išvengs rūstybės už savo nuodėmės. Taigi Nojaus istorija mums kalba daug svarbių dalykų, kad nuodėmė nelieka nenubausta, kad atlygis už nuodėmę yra ir moderniame pasaulyje, bet Dievas visą laiką duoda mums išeitį ir ši išeitis yra tikėjimas į Jėzų Kristų. Ir kiekvienas, kuris mes tikime į Kristų, kiekvienas bet kurioje situacijoje ir vietovėje gali šauktis Dievą ir sakyti Dievę, atleis man už mano nuodėmes, atleis už mano neteisybės, kurias padariau tau, padariau žmonėms, nuplauk mane Kristaus krauju ir padėk man gyventi taip, kaip moko Evangelija, taikoje su tavim ir taikoje su žmonėmis. Ir tokiu būdu mes susitaikysime su Dievu ir išvengsime jo rūstybės ir paveldėsime Dievo karalystę. Palaiminimo kiekvienam iš jūsų. Iki pasimatymų.